Sveiki visi, šiame video papasakosiu, kaip sumūrėjome vidinę laikančią sieną ir koloną laikančią terasą. Prieš pradedant mūryti į koloną terasoje ir vidinėje sienoje įdėjome po armatūros strypą, į skiles pripylėme ankeriavimui skirtų klijų, prieš tai kuo daugiau jas išvalius nuo dulkių. Ant stripų sumovėme armatūros gabaliukus, kuriuos dėjome virš kas antros plytų eilės ir po pirmomis eilėmis. Taip mūras tapo dar tvirtesnis ir atsparesnis stipriam vėjui, kai buvo prie nieko nepritvirtintas. Beje, visas Vilniuje praūžusios vasariškas audras puikiai atlaikė. Kaip matote, pradėjome nuo blokelių mūro, bet tuoj pat pamatėme savo pirmą klaidą. Kažkaip abu sugebėjome nepamatyti brėžiniuose esančios pastabos apie silikatinių plytų mūrą. Kadangi ant vidinės sienos buvome padėję tik vieną eilę blokelių, šią klaidą buvo paprasta ištaisyti, tos blokelius tiesiog išdaužėme, kaip matysit vėliau. O kitos sienos netaisėme, kodėl, plačiau rašiau straipsnį, kurio nuorodą rasite video prašyme. Kola, eik iš čia. Ai. Grūna plytas. Blokeliai tai yra. Galim išbandyti stiprumą. Nu va, matot, kaip trankosi. Kodėl čia dabar reikėjo nudaužti? Reikia kitokių plytų. Buvo mūsų klaida. Reikia atsakyti iš tvirtesnių plytų. Šitą nešėdėsius sija. Ir reikia rūkos. Košiai naudojame mišinių mūrijimui Weber M75. Buvo reikalų atitaikyti jos tirštumą taip, kad plytos neslidinėtų ir kad nebūtų per kieta, tad ne kartą viską tekdavo nuimti ir vėl padėti ir apskritai Paulius mūrėjimą prisimina, kaip kol kas buvusi patį sunkiausią darbą. Kas be ko, viską darant pirmą kartą būna sunku, bet palyginus su blokelių mūrėjimu, ką darė irgi pirmą kartą prie paprastų plytų grįžti tikrai nesinorėtų. Ir labai daug laiko suvalgė aukščių derinimas, pastangos viską sumūryti tiesiai ir lygiai. Paulius labai kruopštus ir atsakingas, ką tikrai galite matyti ir šiame video. Tai kai pasižiūriu, kaip tą daro savo srities specialistai, viskas atrodo labai paprasta, bet pačiam nėra taip jau lengva. Sakėte, papasakot, kaip? Neįsivaizduoju, kaip tie žmonės turi kantrybę šiandien sumūryti. Sunku? Nu. Anas plytas. Tai labai, šitas labai sunku. Jūsų dėmesiui Pauliaus ir plytų kova. Kuris kurį nugalės? Gausi statybininką darbą kokį, ar negausi? Aš? Aš. Tai aišku, gautum. Gausiu. Samdytum mane? Nu, nežinau, dėl kropštumo samdyčiau, dėl terminų tai ne. Truputį per ilgai būtų. Gausiu.
dar vienas kruopštumo įrodymas. Kad sugaudytume aukščius ir lygiagretumą, naudojame siūlą. Čia Paulius ruošia klojinius mini betonavimui. Bėgant dienoms ir savaitėms, mūras pakilo iki durų sąramų. Prieš jas uždedant, keliose vietose pabetonavome, jog susilygintų aukščiai ir nereiktų pjaustyti plytų. Parodyk iš kitą savo lankstinį. Betonavimui naudojame kitokį mišinį Weber S100. Sąramas uždėjo Paulius su tėčiu, jos ganėtinai lengvos, bet video medžiagos neturiu. Kadangi atsirado blokelių ir mūro susikirtimas, reikėjo dar vieno betonavimo, kad blokelių ir plytų eilė eitų vienoje linijoje. Ir galima būtų per jas patiesti armatūrą ir taip jas surišti. Ta padarius iki reikiamo aukščio, primūrėjome likusias plytas ir blokelius, kad būtų galima užklijuoti jų formos blokelius monolitiniam žiedui. Tiesa, dalį blokelių ir plytų išpjovėme, nes reikėjo pasidaryti vietas monolitiniams pagalbėms, apie tai iš anksto nepagalvojome, tad kaip ir bereikalą iki pat viršaus mūrėjome, bet nieko tokio. Šiam kartui tiek, tikiuosi video jums buvo įdomus. Kitą kartą video bus apie U formos blokelius monolitiniam žiedui.